Nors pakankamai apysausė palapinė, bet vis tiek noriu dar ją gerai išdžiovinti. Ją šiaip reikėtų gerai išplauti palapinę, bet reikia ir pastatyti. Ne taip, kad įmesti skalbimo mašiną, nes į skalbimo mašiną geriau jos nemest. Tokie dalykai plaunasi labiau rankomis, tai nežinau. Dar kol orai leidžia, turbūt reikės pasistatyti kieme, pasinerius su muilu, su kercheriu. Išveisti viską ir atplauti ir išdžiovinti. Dar bus žiemos žygių, tai dar palapinė bus panaudota ir žiemą, tai ir ją sutvarkyti. Bet paliekant palapinę ramybėj, noriu šiandien su jumis pasidalinti kadrais iš kelionių, ne tik iš tos kelionės, kur dabar įgyvendino aplink Skandinaviją, bet apskritai iš visų kelionių, kas būna sudėtinga nufilmuoti ir kartais net pavojinga nufilmuoti tiek sveikatą, tiek gyvybei, nes kaip matot patys keliauju įvairiais būdais ir kartais būna tokių kadrų, kur arba būna labai komplikuota juos pagauti. Žodžiu, tiesiog pavojingas situacijas, kurias kartais turėjau kelionėse. O, šitas geras kadras, šitą kadrą. Šitas geras kadras dar. Parodysiu. Pasistengiau atrinkti tokių kadrų, kur atsimenu iš kelionių būdavo arba komplikuota gauti tuos kadrus, arba tiesiog reikėdavo rizikuoti pačiu savo sveikatą. Ir ką dabar, taip kalbant apie techniką, ką buvo pavyzdžiui sudėtingiausia gauti ugnikalnio kadrų su dronu. Ir pats sudėtingiausias drono pakilimas buvo, tai būtent nuo Gungo ugnikalnio Balį saloje. Būtent nuo šito taško aš pakėliau droną. Negana to, kad ir taip buvau ant aktyvaus ugnikalnio briaunos ir labai komplikuotai ten užkilau, bet ir tas pats drono pakėlimas buvo ant tiek siauroje vietoje, kad nežinau, ar apskritai ten išėjus tą droną pakelti. Bet kas man labai pasisekė, kad principe nebuvo visai vėjo 3 km aukštyje, kas man leido pakelti droną, nes dažniausiai tokiame aukštyje būna didžiulis vėjas ir jau tada būtų būčiau pasitenkinęs kameros kadrais, bet ne drono. Tai čia vienas turbūt sėkmingiausių užfiksuotų mano kadrų per kol kas mano visą filmavimo vloginimo karjerą. Taipogi nusileidimas nuo šito ugnikalnio tai iš viso irgi buvo kosminis, nes buvo ant tiek statu ir kamerą dar laikyti, tai čia apskritai ta uoliena nebuvo net kaip uoliena, čia yra sustingę pelenai, tai tiesiog lipau, kamerą laikiau, kojos lydo, buvo velniškai sudėtinga nusileisti pirmuosius kelis šimtus metrų nuo šito ugnikalnio, bet šiaip ne taip su kamera rankoj. Ir apskritai, kalbant apie drono kadrus, tai visą laiką sudėtinga su dronu padaryti gražiai, tiksliai, fiksuotai. Tai pavyzdžiui, kaip šitas kadras ant Atlanto kelio, kai principe lyjo ir aš labai norėjau padaryti follow funkciją, kuri taip pat yra labai sudėtinga važiuojant dviračiu, kad tave stabiliai sektų dronas, jisai nenusproktų, nesustotų kažkur. Ir būtent man šitas dalykas atsitiko šiame kadre, kad aš išlaukiu momentą, kas man labai pasisekė ir nustojo lyti. Pasikėliau droną, nusistačiau save kaip objektą, kad man nesektų dronas. Ir kame bėda buvo, kad Atlanto kelias yra labai siauras, kaip ir dauguma Norvegijos kelių. Ir tavęs principe nelabai gali aplenkti automobilis. Jisai tiesiog vilksis tau iš paskos. Ir pavyzdžiui, jeigu dronas sustoja kelyje mane sekti, dažniausiai aš ir pats sustoju, nuo kaklo nusiemu pultelį su telefonu ir tada jau vėl atskrendu ten, kur man reikia, kad vėl dronas mane matytų. Tai čia toksai buvo rizika, kad aš jau užsidėjau ant kaklo pultelį su telefonu, pasileidau droną, kad mane sektų. Pradžiai neblogai sekė. Man iš galo mašinos važiavo ir jau girdžiu pip, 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 lost connection, ne lost connection, bet
lost tracking ir viskas, dronas manęs nebepagavo, jis sustojo vietoje. O dar tas tiltas taip tęsiasi, tai aš jau stengiuosi minti, kad greičiau išvažiuoti saugią vietą ir mašinos galėtų mane aplenkti. Ir tada jau tik pasigavau droną, vėl atskridau ir tu žinai, kad drono baterija labai trumpai, taros ne principė laiko skrydžio minučių, kažkas yra apie 15-17 minučių ir tu dažnai, kad mini ir tas dronas tuo vietoj procentai tik apsivis žemyn ir nu, būna tokia va įtampa, kad ta prasme stengias tą droną kuo greičiau, kuo maksimaliau išnaudoti ir kuo per trumpesnį laiką, tai va toksai va stoviniuojimas, kad jisai pum nusproksta, kažkur stovi ten už kelių šimtų metrų nuo tavęs, o tu važiuoji pirmin ir negali nei atsisukti atgal, nes mašinas tave ten spaudžia reik iš galo. Tai va tokių situacijų buvo ne vieną kartą Norvegijoje. Kalbant šiaip apie sudėtingumą ir pavojingumą, nežinau, tai principe, kai tu laikai kamerą ir su ja važiuoji su dviračiu, tai yra du pavojai, kai tu leidiesi su dviračiu nuo stataus kalno, kad tu neišlaikysi lygsvaros, greičio neišlaikysi ir tiesiog skrisi, tiesiog pum, su visą kamerą, su visais daiktais. Ir kitas atvejis, kai tu kyli kalną, kad sunkiai puškuoji tą kalniuką, kojas dega, lygsvaros daugiau reikia, rankos jau sukiuojasi ir tu dar vieną ranką laikai kamerą, tai toks gaunasi po to važinėjimas į šonus, kad irgi toks yra pavojus, kad tu gali nukristi su dviračiu. Žinoma, tai nieko blogo, kad tu nukristi su dviračiu lietai važiuodamas į kalną. Kažkas turbūt stebuklingo ten baisaus neatsitiks, bet mano atveju aš daug turėjau elektronikos ir kilti į kalnus lietai su kamera filmuojant, nu man buvo irgi rizika, kad tu tarasme gali kažkaip slysti ir neišlaikyti pusiausvyros ir nukristi ant žemės. Tai pavyzdžiui, va kaip čionais į trolių kelią myniau, bet principe trolių kelias iš tiesų nepasirodė toks sudėtingas, kaip visi šnekėjo, kaip man pačiam atrodė. Ir aš jau net po to pradėjau čionais su viena ranka atsipūtęs minti ir pakankamai gerai aš jį užmyniau. Biškiu pasikalnėsiu. Vairuoju į 10%, su to pačia ranka vairuoju, su to pačia ranka filmuoju, kitą geriu. Gal čia visi tokį lygį pasiekia, kai numino plus 6000 km. Žinoma, būdavo ir tokių atvejų, kad jau lieki filmuodamas nuo kokio kalno, kas dažniausiai būdavo man Norvegijoje iki 50 km per valandą greitis ir aš dar galėdavau filmuoti su vienu ranką, su kita vairuoti. Bet jeigu jau jūs patys matėt iš vlogų, jeigu aš priglaudžiu ranką prie vairo ir jau viskas dreba ir jau filmuoju, kas filmuojasi, o ne pat save, o tiesiog kelią, tai vadinasi, aš jau su dviem rankom laikau vairą ir man jau nebeužtenka su viena ranka išlaikyti visą pusiausvyrą ir tą patį greitį išlaikyti. Tai apie 47, mačiau 48 km per valandą ir aš taip realiai su tokiu greičiu drąsiai su viena ranka vairuoju ir filmuoju kelyje nuo kalniuko, bet kai uždara erdvė ir dar tas šaltis ir tas koncentruotas vėjas tiesiai į galvą, akis ašaros bėga, jo, jausmelis geras. Tai jo, o dabar, kai matosi, kad dar save filmuoju, tai dar filmuoju ir vairuoju su viena ranka, bet jau kaip po to save filmuoju iš apačios, vadinasi, aš dviratį valdau jau su dviem rankom, nes man jau yra greitis per didelis. Tas va pats momentas, tas toksai jau po to pradėjau stabdyti, nes matau tuoj posūkius ir nei per vėlai pradėjau stabdyti ir tiesiog jaučiu. Ta
garsas, kai garsas buvo, kai užmetė mano ratą, aš jau galvojau, kad čia aš jau skrisiu. Ten jie tokie pusiau serpantinai, aš ten būčiau taip plojasis nuo dviračio ir... Tai turbūt šita situacija buvo tokia akivaizdžiai man pačiam pati pavojingiausia, kurias apskritai turėjau situacijas. Žinoma, būdo tų tokių, kad jau stabdai, jau nedaug trūksta, bet užtenka, bet va, kad taip dar užmestų visą dviračio galą, kuris sveria 40 kg, tai žinokit, jausmas tikrai ne pats smagiausias. Žinoma, dar buvo kiti pavojai su kadrais, kaip juos gauti, tai ar tai legalu apskritai daryti buvo, kas pavyzdžiui buvo prie Londone. Tai Londone aš pakėliau droną Karalienės parke. Nes Karalienė turi 3 ten parkus ir aš pakėliau viename iš jų šalia prie pat jos rūmų. Tai nu aš jau taip galvojau, bus 50-50, arba čia kažkas mane sulaikys, arba kažkas bus, arba aš tikrai laimės kūdikis ir praslysiu. Ir ne, aš nepraslydau. Kai aš jau pradėjau nuleidinėti droną, policininkas atvažiavo su dviračiu ir aš tik galvoju, come on, iš kur, žmonių daug, kaip jisai mane atsikė, tai aš manau, tenais jie turi sekimų įrangą ir panašiai mato visus dažnius, kas kur yra aplink, kas kur aplinkui skraido, tai manau mane labai greitai dėl to ir identifikavo. Tai aišku, žinoma, man tada pasisekė, jisai tiesiog nusirašė mano ID duomenis, dar ten, ir viskas, tiesiog pasakė, čia neskris, nes čia Karalienės parkai, tipo, o ten toliau kaip ir okei. Tai būna var tokie va, pavojai, ar tu apskritai legaliai gali gauti tos kadrus. Nu, aš rizikavau tuomet. Taipogi atsimenu va įvykį, kai važiavau su dviračiu, praeitą žiemą, pavasaris gal jau tai buvo ir tiesiog slydau. Nusenusia tendencija, kad tu jiems pasiūlai savo socialinius tinklus, tu jiems pasiūlai žiniasklaidą, bet atrodo toks jausmas, kad kol tu... Tai šitas kritimas turbūt buvo po daug metų vaikystėje, kaip krisdavau su dviračiu, tai šitas... Okei, čia buvo netikėta, bet mano dviratis sveikas, mano kameros sveikos ir aš sveikas. Nu, aš retai nukrentu nuo dviračio, bet... Fuck! Ta prasme... Bet žinoma, aš visus šitus kadrus gaudau vien dėl to, kad noriu kuo maksimaliau perteikti emociją, ką aš patiriu į kamerą ir jums perteikti, kad jums parodyti, ką tai reiškia, ką reiškia leistis nuo kalno staigiai, ką reiškia minti kalną lietai, per karštį. Tai aš manau, man tai yra vienas pagrindinių tokių aspektų vlogose, kelionių vlogose, kad tai perteikti emociją, nes mes visi, kiekvienas galime nueiti į Google'ą, pasižiūrėti, kaip atrodo trolių kelias, kaip iš dronų jisai atrodo, kaip iš naktį jisai atrodo, kaip atrodo, nežinau, Lofotenai, Nordkapas, visą tai mes galime pasižiūrėti internete, bet aš manau, vlogai yra vis tiek, tai yra asmeninis dalykas ir tu jame perteiki emociją ir savo džiaugsmą, liūdesį, nerimą, tai to yra kaina, to tokia kaina, kad tu turi vis tiek save filmuoti visais atvejais, ar tu ten džiaugiesi ar verki. Nu, aš neverkiu per kelionę tikrai, bet vis tiek būtų tokių nerimo, pykčio, protrukių, tai aš visą laiką stengiuosi tą užfiksuoti ir tada jau tu nesvarbu, kurioje pozicijoje esi, ar tu mini ten dviratį į kalną ir tau reikia kamerą įsitraukti, ar tu guli palapinėje, tai pavyzdžiui, minio vaidalsnybos kalną, tai yra pati apskritai buvo ever per visas mano kelionės sunkiausia diena, tai buvo pats sunkiausias sukilimas ir bet aš tą padariau ir aš vis tiek filmavau su viena ranka, rodžiau savo emociją, rodžiau kaip dūstu, kaip pulsuoju, bet tai manau ir yra dėl ko žmonės žiūri šituos vlogus ir dėl ko jiems tai patinka. Nu ir aš dar nesu tas turtingasis vlogeris, kad taip sakyčiau, bet aš jau po truputį linkstu link tos minties vis tiek, nes tai yra natūralu, kad kamera tai nėra kažkoksai, nežinau,
labai išaukštintas dalykas, tai tiesiog yra įrankis, kuris man padeda visą tai įgyvendinti. Todėl, kalbant apie kamerų saugumą ir panašiai, aš visą laiką stengiuosi maksimaliai į jas aukoti, kad išgauti pačius geriausius kadrus. Man nepatinka ten saugiai pastatyti kamerą, kad jinai filmuotų, tai nėra įdomu. Aš noriu, kad jinai dirbtų ir tarnautų pagal paskirtį, kad užfiksuotų viską ir lengvus momentus ir sudėtingus momentus, ir ar tai gali net atsiliepti kameros kokybei ar net pačiam visiškam sugadinimui, bet tai yra daiktas, tai yra įrankis pasiekti maksimalų vaizdo kokybės rezultatą, tai šitaip žiūri tą dalyką, o ne kaip saugų žaisliuką, kuris padarytų daug kadrų Instagramo nuotraukų ir aš jį galėčiau naudoti 20 metų. Aš nemanau, kad kažkur iš mano kamerų dar atlaikys, nežinau, ateinančius 3 metus kokius, nes, nu, daug filmuoju, kasdieną filmuoju ir tie kadrai vis keičiasi, situacijos keičiasi ir natūralu, kad viskas lūžta. Bet aš dėl to nesijaudinu, nes aš užgaudau pačius geriausius kadrus, kokius aš galiu užgaudyti. Tai tiek, norėjau pasidalinti su jumis, ką reiškia minti Dalsnimbos kalną ir vieną ranką filmuoti su kamera. Tai tokie įspūdžiai ir ačiū, kad žiūrite ir prenumeruojate. Iki rytojaus.